Įvykis tikrai neįlinis, vien todėl, kad ilgą laiką mes buvom traktuojami, ir ne tik todėl, kad traktuojami, bet iš tikrųjų tokie buvom, kaip mes, Lietuva, taip pat Latvija ir Estija, kaip energetinės salos. Ir mes turėjom pirmiausia omeny tai, kad esam visiškai atkirsti nuo tiekėjų energijos, išskyrus monopolininkus Rusijoje, šiuo atveju kalbėti apie dujas, tai Gazpromas, ir visi tą puikiai supratom, kad negali taip ilgai tęstis jau 20 metų nepriklausomybės ir mes iš tikrųjų sunkiai judėjome į priekį. Šis terminalas tai yra ne šiaip dar vienas infrastruktūros projektas, bet tai yra iš tikrųjų kaip revoliucinis kažkoks tai lūžis, aš sakyčiau, perversmas, kadangi pirmą kartą sukursime kažką panašaus į dujų rinką ir iš tikrųjų tai yra pirmas projektas toksai Baltijos šiaurės šalyse. Jo galingumas yra 4 milijardai kubinių metrų ir tai iš tikrųjų žymiai daugiau negu būtų poreikis Lietuvoje, kur mes skaičiuojame apie 2,7 milijardo maždaug. Irgi noriu pabrėžti, labai svarbu, kad galės tuo naudotis taip pat ir Latvijos, ir Estijos vartotojai, ir tai yra toks universalus pobūdis. Na, bet to svarbiausia, kad laimės vartotojai. Visas tas tiekimas, visas ūkis energetinis bus žymiai skaidresnis, bus efektyvesnis ir, kas žymiai svarbu, konkurencingesnis. Ir tai tikrai tiesiogiai atsilieps ilgainiui kainose. Tai yra, na, svarbiausias galbūt viso to laimėjimas.